Istorija yra labai paprasta. Akcininkai yra inžinieriai. Beje, įkūrė pirmąją biokuro katilinę Pakiršinėje, šiame kaime, kur mes dabar esame. Vandenį tiekime irgi jau daug metų. Akcininkai susėdo ir nusprendė, kad sutartis yra baigtinė. Sutartis yra reglamentuojama viešosios įstaigos. Ką veiksim vėliau? Užsiimkim veiklą, kurios visai neišmanom. Po ilgų diskusijų gimė idėja auginti afrikinį šamą uždarosiose sistemose. Mokame ir suprantame technologiją, tik neišmanome auginimo ypatumų. Bet pavyzdžių Lietuvoje yra, esame pirmi, kodėl nepabandžius. Šiandien dienai jau beveik 10 metų, kaip mes auginame afrikinius šamus. Visų pirma, mes žuvį produkciją patiekėme šviežią. Ir jinai patikta šviežia, jinai garantuoja tą kokybę. O kadangi šamas yra prisotintas visų vitaminų, yra A, ir B, ir C, D vitamino suvalgiu šamą, netgi žmogus pasiekė, reiškia, dienos normą D vitamino. Kas yra labai svarbu, kad pati šamo mėsa, ji neturi kvapo, neturi dumblo kvapo. Ir ypatingai tai patinka vaikams, nes kai vaikai valgo mūsų pagamintą produkciją, jie neskiria, ar tai yra mėsa, ar tai yra žuvis. Ir todėl šiandien dienai tai yra puikiai pritaikoma. Džiaugiamės, kad klientai noriai valgo ir turime jau ratą, kurie pastoviai perka ir valgo. Mums reikėjo plėtros kaip vandens. Jeigu norėjome išgyventi rinkoje, nuėjome į banką, sakome, mes norime plėtros, ar galite mums skirti pinigų. Paskolų komitetas sako, jūsų užstatas per mažas. Ką daryti? Kreipkitės į Invegą. Kreipiamės į Invegą, Invega sako, padėsim. Tai mes šiandien dienai gavome paskolą, pasistatėm pastatą ir ko džiaugiamės, kad esame savo pajėgumus padidinę 2,5 karto. Turėdami plėtrą, galime dalyvauti rinkoje su kitais žaidėjais ir gaminti toliau žuvėjo produkciją ir tiekti į prekybos tinklus ir džiuginti savo klientą. Šiandien dienai, esant tokiai ekonominiai situacijai, yra labai sunku išsilaikyti ypatingai žemės ūkio visoms įmonėms be pagalbos, kadangi tu negali. Čia tas pats, kaip studentas ateina dirbti ir turi patirties. Nu, neturi iš tos patirties. Nu, lygiai taip pat neturi iš to turto, neturi iš to užstato. Invegos pagalba, nu, gali tą gauti. Padeda bankuose užtikrinti, kad tu tą paskolą gražinsi ir kad tavim pradeda tikėti. Ir mes lygiai taip pat galvojame apie vertikalę, reiškia, auginimo sistemą, kad mūsų žuvis sietųsi su gamta, kad mes būtume dar tvaresni, tai lygiai taip pat tikrai kreipsimės ir vėl naudosimės Invegos pagalbą.